Netipiškai aš darbinga šiandien diena, daug švenčių įvairių, įmonių, baliukų ir panašių dalykų. Dėl to labai atsiprašau, šiandien vlogumas mano merginos nebus, nes elementariai neturėjau kada ir tiesiog gyvenimiškai nieko nenufilmavau. Bet nenuliuskime, rytoj jūs laukia naujas vlogumas ir tikrai, tikrai pasistengsiu jums nufilmuoti rytojaus dieną ir pralinksminti kažkuom. Ačiū, kad esate su manim, ačiū, kad laukiat naujų vlogumas ir iki rytojaus.